Zip FM. Turim lapelį, čia yra žodžiai. Kad būtų taip sudėtingiau, mes pagalvojom įdomesnių žodžių. Galim duoti ranką, jeigu lengviau, bet aš galiu paskaityti. Mes patys galim pasiimti ranką. Nu gerai, paimk ir paskaityk. Perskirt per pusę, reikia duoti mamanį dalį. Mamanį yra rimtas repras. Ką man reikės daryti? Ta pati. Ta pati, o tai ką reikės skaityti? Daryti? Skaityti. Tipo. Ne, reikės... challenges susidaro iš to, ar ne, kad mes visi kalbame paprastą kalbą, paprašysiu jūs padaryti to, tai rimuotai. Kad tai neįvyktų iš jūsų dainų teksto, arba žinoma kažkutai teksto, aš paprašysiu jūsų įterpti štai šito žodžius. Ir iš tų žodžių sukurti muzikinę kombinaciją, kuri skirta yra balandžio pirmosios dienai. Yra po keturis žodžius vienam ir kitam, tai įsirinkit, kurį norit. Tai čia raštu reikia padaryti? Ne, čia reikia, čia dabar. Jūsų Aha. kvietimas į balandžio pirmosios koncertą žmonėms. Muziką girdėsite čia. Kas čia per žodis? Kuris, pasakyk, garsiai, aš pasakysiu jį dar kartą. Rūkštinis. Rūkštinis. O kas yra rūkštinis? Nu, būna rūkštinis. Kaip čia, cheminis elementas kažkoks rūkštinis. Mes specialiai parinkom žodžius, kad būtų nenaudojami tokie kasdieniai kalboj. O, mamanė pasiražė, piece of a cake, rūkštinis. 15 metų reperiai. Pasiklausykite garsiai, draugai mano. O gali mes taip vieną sakinį, vieną žodį, tada aišku, mamanė vieną manau, žodį. Galima, gal ne? Tu ten dvi eilutės ar ne, keturi. Ne, dvi eilutės. Arčiau Gabrieliau mikrofoną. Ta prasme... Aš žinau, kodėl į koncertą ateis Katleris Mantas. Todėl, kad jam namuose baigsis lubrikantas. Tai palauk, reikia žodžius pasakyti. Gerai. Tai svaras, kas pradeda pirmas? Mamanė? Tai aš jau pasakiau. Palauk. Pasakykit žodžius, kokie yra parašyti. Mamanė, pasakyk, kokie tavo žodžiai. Zip FM interpretacija, išpažintis ir radistai. Zip FM interpretacija, išpažintis ir radistai. Viskas yra paprasta. Startuoja DJ Mamanė. Palies muziką. Ir tai yra gyvas freestyle'as. Gyvas freestyle'as į Zip FM studijos. Mamanė. O, netgi bitas yra, ok. Let's go. Sveiki gyvi, Mamanė on the mic. Filmuoja radistai su tais iPhone'ais. Nesirimuoja man nevelnio, bet pamažu mes pradėsime, jeigu galima, muzikos biškį garsiau. Ir nors mamanė nesirimuoja nevelnio, bet nešiojom kažkada plačias kelnes, dabar nešiojom siauras. Kai Giovanis filmuoja, svaras repuoja, mamanė pritaria. O Rolandas išsižioja ir linguoja. Gerai. Paprasta pas mus čia tokia asociacija, radistai, mamanė, G&G sindikatas. Paprasta interpretacija, bet svariu pasakysiu, pratesk mano repą, nes mano išpažintis čia bus tokia kaip reta. Man patinka žiūrėti, kaip jie, žinai, stovi ir rankom mojoja. Vienas mojoja, tiksliau, rankom, kitas mojoja koja. Ir radistai iš šono pažiūrėjus, galbūt tavo. Yra interpretacija, bet kartu lubrikantas vienas... rūkštinės komanda tai metrikacija. Metrikacija, jo. Su jūsų metrikacija ir taip viskas aišku. Gerai, ko neparašysiu, mėlų parašysiu aš laišku. Aš noriu tęsti toliau, gerai, jo. Kalabitas Zip FM. Ką? Radistai mamanė čia tiesa. Kartu su mumis ir švien. Va. Kodėl, plauk, tyla muzona. A, jau žinau. O, dabar bus viskas gerai. O žinai, kodėl G&G ir radistai bendrą kalbą randa? Todėl, kad ir G&G ir radistai yra komanda. Okay. Va, pagaliau. Ką aš žinau, pas man dar yra radistai. Tai, o jūs tai rašėt, kur aš pirmą pasakiau? Ne, rašėt, gali pakartoti. Čia už langų yra hebrų, kurį labai gerai freestylina, mums dabar toksinis challenge'as duotas. Gerai, svarai, tai gali žodžiu. Iš jų matau gerai, kad tik sumuštinius kemšo, ne freestylina, vyrukai. Nu, važiuoju. Vyrukai ne tik gerai sumuštinius kemšo, bet ir gerai varo repo komunikaciją. Okay. Ir galbūt netgi du iš jų kada nors dirbs šitoj civiliniai metrikacijai. O koks buvo pirmas? O Mantas Katleris civiliniai metrikacijoj nedirbs. Mantra į mūsų koncertą ateis Katleris Mantas. Tada, kai jo namuose baigsis lubrikantas. O taip pat. Stiprus, ar visus turime? Galvojau, kad gausis kažkoks tai gaidys. Pasakiau porą rimų, gavos išpažintis. Šiandieną čia mes kartu su radistais. Varom į mikrofoną su bytais ir dar kažkokiais tai... Čia vadinasi, sunku, tikrųjų, prigautas bet, reperis vadinasi. Prigautas, aš net nerepuoju. Ne, bet linguoji taktą. Linguoju, jo. Nu, davai, svar.
Svaro, tavo paskutinis. Paskutinis, nu kažką. Iš tikrųjų, kai ateinu pas jūsų vyručiai, mane kamuoja jausmas vidinis. Toks labai geras jausmas, ne šarminis ir ne rūkštinis. Toks jausmas šiltas ir malonus, nes ir jūs ir mes esam žmonės. Okay. Ir jūs ir mes radijoje dirbam, ir jūs ir mes esam viena firma. Yeah. Va taip. Mamana? Nu, pabaigai tik kas. Pradeda radistai, pabaigai gatvės lyga, Zip FM. Mes iš vien, važiuojam toliau, 10 vakaro, mes eisim su beatboxeriais. Ir nesirimuoja man nikiga šiandieną vakarėje. Aš žinau, kad pamanė moka geriau angliškai rimuoti, mes kitą kartą paruošim tau angliškus žodžius, bus stipriau. Taip? Beje, gal jo. Jo, aš dabar pagalvojus, ko gero, ko gero. Liko 3 minutės iki gatvės lygos pradžios. GNG sindikato koncertas jau balandžio 1 dieną šį šeštadienį Siemens Arena. Taip? Taip, visų laukiam, džiaugiamės tais, kurie jau pasižadėjo ateiti, laukiam naujų, galbūt tie, kurie tik šį vakar netikėtai grįžė į Lietuvą, pavyzdžiui, arba tiesiog kažkur užtingėjo savo gyvenime, išgirdo, kad šeštadienį galima atvaryti į sindikato koncertą, tai visus mielai kviečiam, jūs vyručiai taipogi. Mes būtinai būsim. Iškia, wow, ten kažkas, va ten mes irgi tą uždatelį kokią nors sugalvosim. Gerai, ačiū jums, tada viskas. Geros laidos. Ate. Zip FM.